Labas vakaras, Vilniau. Jei, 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 jei. Cool, cool. Žiūrėkit, iškart, aš nenoriu nieko įžeisti, ja? Dažniausiai, kai žmogus pradeda su frazė, aš nieko nenoriu įžeisti, dažniausiai jis kažką įžeidžia, dažniausiai. Nėra, kad aš nieko nenoriu įžeisti, bet man patinka mėlyna spalva. Dažniausiai teiginys bus ten, tavo mama šliūcha. Ten. Nu, pavyzdžiui, aš nieko nenoriu įžeisti, bet visas tavo giminės medis yra šliūchos. Nu, kažkas tokio dažniausiai būna po to. Reikia apie viską jokauti, apie viską. Aš pats iš tikrųjų neseniai hujėl, kai reikėjo už elektrą mokėti. Aš toks, pasirodo taip, ane? Nes aš niekada nemokėjau. Anksčiau mano mamkė mokėjo visą gyvenimą, nu, iki 26 su ją gyvenau. Tada aš iškart pas draugę, kurį mokėjo už mane, nes, nu, aš pagal tokį principą rankos moteris, kad mokėtų, man patinka. Kai moteris moka, blėt, žinokit, aš už lygybę čia, žinokit, aš geriau vaginą laižysiu, negu mokėsiu pas mane. Mane taip tėvas išmokė, tipo. Sugeneruosim kilovatus kitaip, Olegai, važiavim. Aš nežinau, ar aš realistiškai rodau, aš vaidinu, kad heteroseksualus. Žinot, moteris. Oi, tas moteris. Ne. Ir aš ahujėl dėl elektros, žinokit. Aš, bet jums irgi buvo šokas, kai jūs žinot, kad perla yra ne tik lato, bet ir elektra. Aš toks, bliot, nieko savo. Ir visi tokie, jie mus apipiso. Bliot, jo, nes čia loterija, debilai. Čia loterija, jūs dar sakykit ačiū, kad jums sąskaitą nesiunčia, kur reikia ištrinti kiek pinigų. O, 3 vienodos sumas, tiek ir mokėsiu. Ta prasme, alio, perla, lato, elektra, kas toliau, blėt? Vikingų lato, vando, kas? Telelato, internetas, kas yra jums, blėt? Perla, lato, ir elektra, ir lato. Kokio plataus spektro įmonė? Aš tokia tik vieną žinau, plataus spektro, Yamaha. Jo, ir pianinas, ir motociklai. Kaip jiems galvo tai atėjo? Ir čia tokie gamyklai pagamino pianinas. O, zaibės pianinas. Kurva, kaip namo važiuosiu? Since you... Ne per daug rasizmo bus daugiau. Ne, aš rimtai sakau, aš, hebra, blėt, nežinau iš vis apie tais elektro dalykais. Aš anksčiau galvojau, kad ignitis yra pilnas igno vardas. Ignitis, kamba, ahujena, ne, kaip koks kunigaikštis. Ignitis antrasis, blėmba. Žiauri gerai, ne, ignitis antrasis, prijungia elektrienus. Na, paimiliu šitą bairį. Bet, hebra, aš mėgstu atrolinti ignitį. Aš jums kartais kamiau sakau, labą dieną, man vasarą žaibas trenkia. O dabar didesnė sąskaita atėjo. Ar tai gali būti susiję? Ir jis sako, aš pasikonsultuosiu. Aš galvoju, su kuom tu, blėt, pasikonsultuosiu? Visi, kažkoks yra dalbajobų skyrius, kaip ten veikia vis. Alio, čia mums ignitis antrasis paskambino. Sako, žaibas trenkia. A, šitą mes žinom, jo. Aš vis mėgstu jos patrigirinti. Kartais kam jau sako, labą dieną, kas apmoko skambutį elektrą už šitą skambutį? Viso, jinai ten sulūšta, blėt, pradeda jai trumpinimas. Aš vis turiu svajonę ateiti pas jos į pagrindinį ofisą ignitis su prailgintuvais. Įkišti vieną, kitą, išvesti lauką ir dalin žmonėm elektrą. Aš toks bus, žinot, elektro Robin Hoodas toks. Ne, žinokit, aš puikiai jūs suprantu, hebra, visiškai jaučiu, ką jūs jaučiat irgi. Sunku. Mes europizuojamės, su Ukraina solidarizuojamės, nachui sintinėjom Putiną, žiauriai zaibės. Čia yra pliusas, bet yra minusas. Mes pirmieji pizdai gausim, kai prasidės karas atgal.
Ir mes turėsime va čia išnaudot savo tą kortą, kad mūsų maišo su Latvija. Lifienė ir mes Rygo. Čia kaip Iranas ir Irakas. Mes nežinom, ką amerikiečiai norėjo išpulti. Gal Irana, viena raidė ne ten, viso, blėt, atominis ne to išalėje. Rimtai pagalvokit. Mes vakariškėjom. Mes labai vakariškėjom, bet per 30 metų, skirtingai nuo Amerikos, Lietuvoj, nei buvo, nei vienų normalių mokyklos susišaudimų. Reikėtų. Nes tie vaikai biški fujelina. Reikia jums parodyti, blėt, kas yra kas gyvenime, kad ne viskas taip paprasta, blėt. Taip paprastai kreidos negausi, blėt. Ne, rimtai. Aš vartoju visus pasaulio narkotikus, aš jums rimtai sakau, visus heroinus, krokodilus, bet aš niekada neturėjau tokių stiprių atchodų, kaip pašulios, hebra, blėt. Šitie 12 metų mane traumavo. Aš kartais naktimis atsikeliu, atneš kreidos ir užmiegu vėl. Man žiauriai baisus atchodai. Aš iki šiol nesuprantu mokyklos prikolo šiaip, kame čia yra. Yra, blėt, bent vienas darbas suka, kur reikia sėdėti po du, kaip debilai, blėt. Po du su draugeliu sėdim, prikolinam, mergom kramtoškiai į galvą, bliaš. Tad jie nedirikas, to jo šitą saldžią porelį išsadinsiu, blėt. Reik susišaudimą, rimtai reikia. Bet mokykloje, manau, mūsų Lietuvoje pradėtų susišaudimus ne vaikai. Mokytojai. Ir nežinau, kokie. Kūno kultūros ir darbų mokytojai. Šitie du duchai, kurie duchų vietoje yra. Kūno kultūros davė švilpuką, sportinį kostiumą, davai, blė, treniruok, ką? Viską. Ką? Šoliukus, gerai, kokius, iš vietos, blė, ir kaip dėl pajobas turi, va. Vat kam jums gyvenime šita chuinė buvo reikalinga? Man tik vieną kartą reikalinga buvo, kai aš opiumi ratų apsipisau, vat. Tada išnaudojau pilnai, žinokit, potencialą. Rimtai, bre. Va, tokia, chuinė, va. Ir tada metras 7, čia 9. Kaip jūs skaičiuojat? Iš vis, aš suprašiau, vat, jeigu reikalingas dalykas šitas būtų, kad vat čia, pavyzdžiui, statelė, ne, čia praraja su lava metras 7, o čia autobusas atvažiuoja, tada, ble, tada jo, tada pensininkės, pizda, kokios sportiškos būtų. Olegai, lipk į kanatą. O nėra, kad aš čia į mokyklą vaikštau mokytis, kad man gyvenime nereikėtų lipti per kanatą, blėt, šiaip. Darbų mokytojas irgi, blėt, taburėti išmoksiu daryti. Vat, žinot, va, koks yra pilnas komplektas pabaigusio mokyklo, blėt. Atsistoju stateliai, prašoki prarąją, atvarai autobusą, jisai užpildytas nėra kur atsisės ir pats savo pagamini taburėti. Vsio. Vat mokyklos programą išpildyta yra. Ir dar tada vairuotojas. Iš taško A į taško B važiuoja vairuotojas. 8 km per valandą. Klausimas. Per kiek jis nuvažiuos? Ir toks valanda. Pyzdink iš autobusą, nemokščio. Ne, nu rimtai, atsimet, ar rasizmas būtinis šulioj, blei, kur per istorijos mokytės apie vergovę, tada ateina į valgyklą, man galima negriuką. Ką? Negriuką. What, bro? What did you say, bro? What? Negriuką. Aš turiu žemės Arizonai. Ne, nu bet hebra, nu laba diena. Nu apie ką mes šnekam mokyklą, blei. Atsimenu, tas buvo dar pasirinkimas. Arba tikyba, arba etika. O kam toks konfliktas, jeba? Kodėl šitie dalykai negali eit kartu, tipo? Bet čia moralas šulioj būdavo, ne? Etika, blėt, nemokė etikos nekultūringos suka. Melskis. Pas mus, atsimenu, per tikybą buvo užduotis pasimelst. Pasimelst. Ahujena užduotis, ar pasimelst. Ble, Olegai, padarėjai namų darbus? Jo, ir už Andrių, taip, viską padariau. Už visus buvo viskas padaryta. Ne, bet vat, jūs mane tiesiog paklausykit.
Aš mokyklai buvau dalbajobas, nes mano gyvenimo filosofija, ko daugiau pridalbajobinti. Ko daugiau pridalbajobinti. Ko daugiau. Mane iš vienos šulios išmetė kažkada tai. Ir aš mamai sakau, tai viskas? Nebe, nu, ketvirtoje klasėje mane išmetė, aš sakau, nu, visio jau, nu, baigiam, ne? Jinai, ne, į kitą, aš toks. Taigi išmetė. Jis sako, ne, į kitą dabar varys. Aš toks, ai, čia taip veikia. Aš nemėgdavau šitos, iki šiol nemėgstu. Aš kai mane kvies ten, jeigu aš nedaug dėvę, blėt, vaiką turėsiu, aš į tas mokyklas susieiktų, jūs rimtai. Kai, aš iškviesiu tėvus. Šita baisiklė galioja tik vienu atveju, kai tėvas yra normalus. Jei tėvai irgi dalbajobai, jūs turėsite tiesiog du dalbajobus pas direktorio kabinetą. Pas mane buvo va taip. Aš vieną kartą, čia rimta istorija, blėt, įsiklausykite jos dramaturgiją dabar. Buvo akvariumas šulios. Jį posėlėjo biologijos mokytoja. Nu, kas logiška yra, nes, blėt, biologijos mokytoja, biologinė įvairovė. Ir aš atnešiau iš Maksimos gyvą karpį, blėt. Ir numečiau nachui tą akvariumą. Jinai ten išprotėjai, bėgiojo, ne, o ne. Ir dirikas man sako, kolegai, kitą dieną sutiečiau, blėt. Kitą dieną tėtis atėjo kurva, sužvėjo batais. Mes viens kitam pitakus duodam, žvengiam, jisai, ką mažas, tas dalykas galioja, jeigu tavo tėvai normalus, jeigu tavo tėvai atsilikė, ne. Hebra, klausykit manęs. Aš manau, kad mes neprivalom mylėti savo tėvų. Kas jūs išmokė nuo vaikystės, kad reikia tėvus mylėti? Tėvai? Jaučiat interesų konfliktą, kad apipisa mus kažkur, ne? Nu, aš tai savo mokysiu, mylėk, nemylėk, man paibait. Nu, rimtai, rimtai, man pochui, mylėsis mane ar ne. Aš turiu mylėti žmogų, kuris, nu, iš tikrųjų yra nuostabus, kurį aš myliu. Kuris turi būti vertas meilės. Taip, taip. Man tėvas, aš jo nemyliu, vapšė. Man, man pochui yra. Mamkė? Mamkė achujena yra mano. Mamkė, labai aš ją myliu, jinai nuostabiausias žmogus yra. Jie man su man tėčiu prieš 5 metus išsiskyrė, tik nereikia jūsų šitų reakcijų. Oi, na, kaip mums poho ant tavęs, pasakok toliau bairius. Žinau, ką jis jaučiat, jo, jo. Mes sumokėjom. Jie išsiskyrė, jie, blėt, jie net neturėjo susitikti. Nors jūs sakysite, lėgai, jeigu jie nesusitiktų, tavęs nebūtų. Man mama sakė, kad jeigu jie nesusitiktų, aš vis tiek būčiau. Jis maladės moteris yra. Ir aš užaugau, mane užaugino tėvai kaip dalbajobą. Aš tėvas prisidėjo tikrai. Aš jo nekaltu, aš jam dėkingas esu iš tam tikros pozicijos, nes jie man davė kaip komikų unikalią patirtį. Pajaust viso gyvenimo, blėt, nesąmonę. Esat gavę pizdai kaip žirafo kada nors? Aš esu. Aš esu gavęs kaip žmogus ir kaip gyvūnas pizdai. Aš turėjau kažkada tai žirafos kostiumą ir aš mieste linksminaus, mes filmavom savo šudinas laidas, mano debiliškas. Ir kažkoks važiavo bičias su Audi X6, buvo miesto šventė ir aš jam su galva žirafos pisau per... Nu, nes jis nesaugiai važiavo, vaikus galėjo naušrimtai. Aš jam tai vat pisau su galva žirafišką, kad jis pasijaustų kaip safari, nu žinai. Ir iš maškės išeina, žinot, tas helikopteris, žinot, tie bičiai, kurie, blėt, jie negali va taip susilinkti, jie va tik va taip vat vaikšta, kurie, žinot, jeigu taip mušasi, kaip Jėzus, žinot. Kaip Jėzus Rio de Janeiro, žinot, va tie vat bičiai. Žinot, tie marozai su 4 akim. Žinot, čia akiniai nuo saulės, kad matytųsi, kurie 300 šiam mato, va tokia chuinė eina ant manęs tas helikopteris, žinot, su Maikė, mano pilvas nenolaus, o alui, blėt, tas, va, su Gucci pidaraskė, kur pas jį, žinot, vasarą yra įdygis, va čia balta nuo pidaraskės. Tai va tokia chuinė eina ant manęs, ir dažniausiai aš nuo jo va taip, va, pasislėpiu ir viskas, ir jis to, kuris, nu jis, pas jį šitągi funkcija neįrašyta yra į programą. Kuris, aš dažniausiai, opa, visio, savo ramiai minutę pabūnu ir visio, ir manęs nėra. Ir tada jisai toksai, aš taip padarau, o taip vat, a ne, ašgi žirafa, aš aukšta. Ir jis mane pamato, o, ir visai bankė vieną man į balniką, kitą žirafai. Vieną man techniškai, kitą žirafai. A man skauda kaip žmogui ir kaip gyvūnui.
Ir jis mane mušo. Ką tu man norėjai pasakyti? Ką tu man norėjai? Ir praeina 6 metų mergaitė, pamato visą tą chuinę ir jinai galvoja, ką turėjo blogo padaryti žirafą, kad jie taip kenktų, šitas dėdė norėtų sumušti. Ir jis mane muša ir iš kažkur atsiranda liudytojas, kažkoks alkoholikas. Žinote, kurie su gravitacija kovoja? Žinot, blėt, tie bišai, kurie su gravitacija kovoja, kurie palidovus bando NATO pamatyti. Žinot, tie, kurie tokie, o, aš liudytojas, kur tu save vetriutį nematėjai, bandai sakyti, ką man... Žinot, tie bišai, kurie, žinot, kurie prie kioskų stovi su paskutiniu švarku savo... No, žinot, tie bičiukai, kurie turi geresnę dikciją negu renginių vedėjai, tie, kurie, labas vakaras, ponės ir ponai, labai atsiprašau, bet trūksta 50 centų kultūringai praleisti vakarą. Tai va toks, va, ateina tokia, ne, aš liūdėtas, žiūrėtas, jis mane muša, į mane tą mergaitę žiūri, atvaro mentai, nes jis pas iškviečia mentus, tas bičias mane mušant, nes jam yra panetkės, kad iškviečia mentus, pirmas tas yra teisus. Atvaro mentai, žiūri į mane su pizant tokia. O čia ne mus, čia gyvūnų apsaugą reikėjo kviesti. A man labai nemalonu. Ir tada jie sako, mes su jumis aiškinti, kas yra teisus, kas ne. Jūs turite važiuoti su mumis ir rodo man į mašiną. Ten paprasta mašina. Aš žirafą, aš sakau, nevažiuosiu. Lipka, aš sakau, ne. Pas mane galva, aš neatilpsiu. Nes aš norėjau, kad man mentai atvežtų, žinot, tą arklio priekabą, kad... kad aš toks varyčiau su arkliu, toks, tipo, su jo šnekėčiu, jis man, aš jam seniai dirbi policijai. Kaip nusprendi čia? Mane atvaro į tą mentūrą. Ir jis prieš uždarant, jis mane pasidina į kajutkietą, prieš uždarant duris mentas, pagalvok apie savo elgesį ir uždaro. Aš taip žinokit, 3 valandas galvoju apie savo elgesį, aš galvoju, man 32 metai, aš gavau pizdį nuo helikopterio, aš esu žirafa šiuo metu. Aš pastovė patenku į tokią chuinę gyvenime, ką aš darau ne taip. Po 3 valandų atsidaro duris, mentas įstumė man tą helikopterį ir tak sako, susitarkit. Ir uždaro duris. Aš vapšė nenoriu susitarti, blė. Aš galvoju, kas čia pas jūs naujo taktika, pas mentus yra, blė. Ir tada jisai pradeda, aš supratau, kad jį paprašė atsiprašyti manęs ten. Ir Marozas manęs pradeda atsiprašinėti, bet Marozai nemoka pasakyti atsiprašau. Marozai, nu plėt, mažas, nu, šitam plėt, karoči, šitą suką, tu ten plėt, tu pats esi, nu, suką, tu plėt, tu znai, supranti, suką, tu suką esi, a, plėt, aš tai va suką, nu, ką tu man plėt, aš nikuje nesuprantu, kai išneka, nu, čia. Aš su juo irgi taip pat pradėjau šnekėti, na, žinai, na, mažas, le. Ir mes taip gerai vaibint pradėjom, žinokit. Taip gerai pabazarinam, žinokit, apie viską, apie vaikus, apie gyvenimą. Ir lyg ir jis manęs atsiprašė, mes ten vienas kitams, ne. Nu, toks įdomus bišas, ar Vito klausa. Nu, žodžiu, esmė. Jo, obviously. Ir, nu, linksmai pasilinksminam ir tada mentas ateina, nu, susitaikėt, pretenzijų turit, ir tas iškart bičias, ne, neturiu. Tu net tavęs klausia, blėt, idiotė, tipo. Aš sakau, aš neturiu. Mentai, gerai, išeikit. Visai, ir mes su jie išeinam, aš sakau, mentai, palaukit, bet žirafą turi. Mentas toks vapšė nejukingas bairis. Bet. Aš sakau, man palko, žmonės už jį 20 smukės. Dėkui. Čia aš jūs gražinau į pasirodymą laikus, nes mes su jumis pasirodymą dabar darom. Kiek aš jau pizdėlinu? O, jau daug, bet dar turiu ką pasakyti jums. Dar turiu ką papasakot, nes aš užaugau keistoje aplinkoje, mano tėvai... Oi, kaip skanu. Mano tėvai mane užaugino, nes ne mama skamina. Sako, tėvas Marozina, na jau, blėt, jau užsiskiria. Tėvas Marozina, aš iškvičiau mentus ir tave, atvažiuok. Aš galvoju, čia testas kažkoks, kad tipo, kas labiau myli mamą, sūnus ar valstybė. Aš atvarau namo, pas mane kažkai vapšiai crazy situacija. Aš turiu masažo kėdę, kurią mamkai padovanojau. Ir mano didžiajam kambari sėdi mentas rimtų į balininkų masažo kėdėjai, va tai va.
Ir mama šalia jo. Nu, va, tai būna, žinot. Nu. Ir jis toks. Ir jis, mano mama nelabai kalba lietuviškai. Ir mentas man sako, vertėjo reikės. Ir mama tokia, štons kazal. Mentas, kainai pasakė. Mama, štons kazal. Aš sakau, što ana skazala. Mama, kto skazal? Mentas, ką jinai pasakė? Aš sakau, ką jis pasakė? Mentas, kas pasakė? Aš supratau, kad aš esu, žinot, tokiam vertimo labirinte, kad čia neįmanoma išeiti. Gal aš jūs paliksiu, kalbėkit kūno kalbą. O mano mama, jinai nekalba lietuviškai, jinai nekalba lietuviškai, jinai, aš nežinau kodėl, jinai per 30 metų taip ir neišmoko, aš jai sakau visą laiką, mama, išmok, jinai sako, tai, o kaip aš išmoksiu, ašgi nesuprantu. Ahojienas atmazas, o ne? Kaip aš išmoksiu kalbą, jeigu aš jos nesuprantu? Ble, čia genialu yra. Aš sakau, mama, tai tam ir išmokt, kad suprast. Ir jie ten... Ai, dėl to. Taip, dėl to. Ir kai jinai mokėsi kalbą, jinai irgi tokia, nu, ble, tai ką čia mokytis? Pomidor, pomidoras. Aš sakau, bet yra kitų žodžių. Jinai, nu, jo. Ble, kaip jinai ten, kaip... Ir aš jį pas bandau, sakau, jinai sako, žiūrėk, yra A, o yra anosinė. Aš toks, mam, čia žinok, ir aš nesuprantu. Nahu jums, anosi. Greitai. Nu tai, blėt, nu asotis, o blėt, be anosinės nebe asotis jau bus. Tai po kitas dalykas jau. Atneš kasoti, blėt, atneši medį. Aš turėjau minį asoti su anosinė. Kur yra U, U ilgoji ir U nosinė. Ne per dahuja jums U šiaip. Dahuja. Ir su U nosinė dahuja rašasi, ar su U ilgoja, ar paprasta U. Kas čia, blėt, vyksta? Jūs norėt ko daugiau? Aš nežinau. Ir aš vat turiu šitą mamą paaiškinti. Mano mama, jinai maladės moteris. Aš jį labai myliu. Jinai, kol mane nepagimdė iki manęs, abortus darė. Taip. Nes jinai laukia būtent manęs. Tokia, o, čia Olegas, čia gimdom. Nemaladės, jinai. Negalvokit, kad jinai abortus darė tipo laisvalokis. Žinot, kad jinai, nu, kavitės biškį, padarysiu du abortus, aš tokia progresyvi moteris. Ne. Aš žinau, kad salėje dabar sėdi moteris ir tokias galvoja, oi, įdomu, ką Olegas galvoja apie abortus. Nu jo, nes man 3-4 metai, aš neturiu vaikų, neturiu šeimos, reiškia, turiu nuomonę apie abortus. Klausykit, blėdė. Klausykit mano nuomonę apie abortus, mergaitės. Aš man, bet čia Lietuvoje tik darom. Aš uždraušiau visus abortus. Visus abortus Lietuvoje. Bet su viena sąlyga, kad žudyt vaiką iki 7 metų yra legalu. Įsivaizduokit, blėt, kokius achujenus mes turėtumėm vaikus. Jam kokie 5 metai. Šitas debilas supranta, kad ateina deadline'as. Blėt, kaip jis pradeda stengtis. Suka, suka. Baletai, huietai. Matematikos, olimpinės, vaistai nuo vėžio. Blė. Sakyti, išvesk šūnį, blėt. Jis taip šūnį vedžios, kad šuo galvos, kad jis laukia gyvena, blėt. Šuo toks, vsio, aš nebe naminis gyvūnas, aš atgal į gamtą varau, blėt. Išplauk indus, kodėl tu trini tušį vietą? Čia buvo indas, aš ištriniau, blėt. Aš siūliau šitą idėją Šimonytei, kai buvom susiteikę. Tu mergina, jo? Aš iškart pamačiau, sorry, kad taip, bet aš nenoriu sakyt.
aš nenoriu sakyti, kad visos problemos dėl moterų pasaulyje. Bet aš manau, kad jūs kaltos dėl visų problemų. Žiūrėk, pasaulyje 8 milijardai žmonių, overpopuliacija, dahuja žmonių. Kas jas pagimdė? Tu. Nu, ne konkrečiai tu, bet su tokia vagina kaip tavo. Tai buvo daryta. Tu turi nusikaltimo instrumento savyje. Putinas, Hitleris, kas jos pagimdė? Tu. Taip, davai visi parodom pirštą ant jos, kad jai dar labiau nejaukų būtų. Taip, tu. Fuck, kaip... Tu tokia atsakomybė nešioji savyje, blėt. Jis gali pedofilų užaugti. Jis realiai, vat, jeigu tavo sūnus pedofilas bus, tai iki 18 pochų ramų, bet po to pagalvok, blė, kaip tu gyveni. Ir į jūs dar moteris kiša bibi. Kiša bibi jūs. Ta prasme, ne tą minkštuką malonu, o agresyvų stovinti bibi į jūsų kūną. Blet, aš jūsų vietoj mėnesinės kiekvieną dieną turėčiau. Nu, na, dar prasme, jeigu į mane kažkas bibi kištų, aš atsisakyčiau gyventi, blet, ir jūs tokios, meilė čia, harmonija. Jokios harmonijos čia nėra, čia baisu yra. Ne, nu realiai, aš suprantu, kad kai kurie dabar, Olegai, čia negalima taip sakyti, čia ir šiaip yra feminizmas, ir, alio, aš labai feministas esu šiaip. Ašgi mano mama moteris, tai aš, nu, aš gerbiu moteris, pizda kaip aš gerbiu moteris, aš labai gerbiu moteris, wow, kaip gerbiu. Ir aš palaikau moteris. Labai palaikau, rimtai, man užpisa, žinot, šie seni dedai, kurie, mes, tai moteris, nori, lygių teisų moteris, nori, lygių teisų, a, norit pema, ne, norit pema, ne, norit kvotų, o kodėl jėduosias darbuose nenorit, statybose nenorit pema, a, aš galvoju, kur va, tai tu neturėsi kur dirbti. Tu neturėsi kur dirbti dalbai, bet įsivaizduokit, tik moteriškas autoservisas. Tu atvažiuoji ten su savo jobonu šaranu, tave pasitinka tokia galina, tokia kurva, kaip maiškiai užleidai. Tepalus tikrinai, ne tik... Nataša! Tėna Nataša paspardo į, blės, oi, blė, koks tu duchas, viso. Žmogus niekada jau to servisą nevažiuos. Aš taip gerbiu moteris, aš rimtai, jūs neįsivaizduojat, kaip jūs, wow, aš... Wow. Ypač moteris, kurios pisatės, wow. Ačiū jums, realiai, bet... Moteris, kurios pisasi, blėt, ačiū rimtai. Jeigu ne jūs, nu, liūdna būtų, realiai. Nu, realiai, man tai patinka. Aš... Žiauri geras dalykas. Pabandykit kas nors. Realiai, žiauri faina. Aš kaip pirmą kartą pasipisau, aš toks, wow, kaip faina, aš taip visada darysiu dabar. Bet neįmanoma visą laiką pystis. Nu, neįmanoma. Bet, plėt, kaip moteris, jūs malačiai esat. Tie, kas pisatės, šaunolės, tikrai. Tikrai pagarba. Tikrai, vat, nuo širdį. Ir atsimenu, mane labai įžeidžia, kai vyrai kritikuoja moteris už tai, kad jos pisasi. Sako, jinai su visais, tai jinai... Ei, neįžeidinėk žmonių, plė. Tu, gandonas, plė. Ta prasme, aš pirmą kartą, kai pasimylėjau, man buvo kokie 17 metų, jie buvo daugiau ir jinai buvo pagal visas paniatkės, tipo moteris lengva elgėsi. Wow. Jinai man parodė, jinai man... Rojas vartelius atidarė, realiai. Aš draugams sakau, aš su ją buvau, jis sakė, kaip tu galėjai, negi pisasi su visais. Aš sakau, tai jo, aš esu visi. Aš padariau nesunkią analizę ir supratau, kad aš esu visi ir aš patenku į kategoriją visi. Ir negi daug pisasi, aš toks, tai čia pliusai. Klausimas tau, debilė. Kam tu duotum savo laivą? Kapitonui, kuris 3 kartus aplinkė visą pasaulį ir vieną kartą buvo Afrikoje. Ar kapitonui, kuris toks, oi, čia laivas, paslėpk.
Ne, ne, ne. Mergaitės, kaip jūs susilaikot, blemba. Jūs gi galite tiesiog, taip, ir važiuojam. Ne, nu realiai, kaip jūs susilaikot? Mes čia stand-upai, plėt, prezidento rinkimai, huimai, jūs tiesiog važiuojam. Wow. Aišku, mane užpasate vyrai, kurie dabar sako, oi, ateina jau tu jau su naujas mados, jau pasirodė, negalime mylėtis su žmogum be jo sutikimo. Tai be sutikimo dar smagiau. Pagausiu. Ne. Padaryk, kad man skaudėtų. Moteris uždirba mažiau nei vyrai. Ne, aš, blamba, palaikau jūs. Man labai patinka. Ir vyrai, blėt, jinai kekšina, jinai filmuojasi OnlyFans, jinai filmuojasi porno. Tu klausi. Jeigu tu turėtum vaginą, kambarį, webkamą ir neribotą internetą, blėt, man atrodo, kad ten po 3 sekundžių būtų įdomu, tilps kaktusas ar ne. Ir mergaitės, jeigu aš vaginą turėčiau, aš ten, blėt, viską kaip bebras neščiau, aš rimtai... Ten būtų, blėt, sendaičių turgus Akropolio, aš jums rimtai sakau, ten reikėtų antrą parkavimą statyti šalia. Reikėtų Europos Sąjungos sankcijų, kad stabdyti šitą tranzitą. Aš pažįstu vieną prostitutę Vilniuje. Ir visi, kai ir vyrai salė tokie, prostitutė? O kas tai? Aš pažįstu vieną prostitutę Vilniuje ir jinai visą, ką sugeneruoja, visą pelną atidodo Ukrainai. Čia rimtai. Jinai pisasi už Ukrainą. Jinai pisasi už jūsų ir mūsų laisvę, blė. Tai. Bet jinai turi principus. Jinai nesipisa su rusais. O, jūs paklausėt manęs, iš kur aš žinau. Žinau. Ir aš, jebra, aš puikiai suprantu jūsų jausmus, kai jūs klausot apie, Olegai, gal per šlikštų, gal negalima taip daryti. Bet tame yra laisvės esmė. Aš, o tu bišas, jo? Dročinė, jo? Nu, drošinė. Nu, tai aišku, blėt, nes... Būna tokių šventų vyrų. Vat tu dar maladės. A būna tokių, kurie paklausė drošinį ir jis toks... Drošinimas? Iškart, kai, blėt, žiedų valdovė mes kažkokiai karalystėje. O kas yra drošinimas? Į kokią žemę man reikia nueiti, kad susipažinti su šitų veiksmų? A, blėt, padrošint man. Childra, child. Blėt, žinokit, man tai patinka, jūs neįsivizduojat. Aš, vat, po seksu antras dalykas, realiai. Antras dalykas, objektyviai, žiauri fainas. Ta prasme, kas nebandė, rimtai, pabandykit. Wow. Paplokit kas, nors neplokit, panaudosit rankas geriau. Toks nuostabus dalykas. Aš, Olegai, negal, čia apie drošinimus žemai kabantis vaisas. Klausykit manęs, tuoj 20 minučių bairė apie drošinimą bus ir atsipalaidokit ramiai savo. Aš vaikystėj, atsimenu, du atradimai man buvo geografiniai, blėdė. Aš išmokau melot ir drošint. Melot. Kai tu supranti, kai vaikas, kad tu gali melot, tu toks... Aš galiu sakyti tevams netiesą ir jie nepatikrins. Olegai, drošinai? Ne. Gerai, visu, veikia. Wow. Ir kaip tėvai demonizuoja drošinę? Negalima drošint. Kodėl? Nors būtų atvirkščiai keista, ne? Olegai, drošint reikia, žiūrėk kaip. Ne, nereikia geriau, ne. Ne, aš žinokit, aš, vat rimtai, aš su drošinimu šiaip turiu tokią biškį filosofinį santykį, aš taip nuimu stresą gyvenime. Ir aš manau, kad tai, aš pavyzdžiui, esu už viešą drošinimą. Aš rimtai esu už viešą drošinimą, nes sumažėtų prievartavimą. Kaip mes sumažintum tą stresą? Įsivaizduojat, bet
vyksta ten Širvintų miesto šventė, blė, ten koncertuoja manga ir galia bičiai nepizdinasi, o tročina ramiai. Šiaip aš manau, kad dabar Širvintuose panašiai ir vyksta, bet... Bet, nu, jūs suprantat mano mintį, kad trošinimas atpalaidoja realiai. Tas jūsų jogas, hu jogas, tie visi meditacijos, man patinka senas, geras, krikščioniškas trošinimas. Kur žinai sako, aš už tradicinį šeimą, aš už tradicinį trošinimą, blėt. Už tradicinį normalų, blėt, trošinimą, be jūsų visų. Klausimas jums. Ar per 30 metų Seime buvo bent vienas įstatymas? Svarstamas, kur figuruotų žodis dročinimas. Ne. Dėl to dročinimas Lietuvoje toks geras. Valstybė ten net nekišo savo rankų. Klausimas antras. Ar per 30 metų yra kas nors, kas dročina Seime? Aš buvau Seime 2 kartus. Pirmą kartą mane pakvietė Gabrielius Landsbergis, 2 kartą Laisvės partija. Kada aš dročinau? Ir tada, ir tada. Mano dročinimas neturi ideologijos. Man nesvarbu, kairė, dešinė. That's matter. Ir aš buvau pastate, kur priiminėjami svarbiausių valstybės sprendimai. Ir tą vakarą aš padariau irgi svarbų sprendimą. Aš padročinau. Aš išplaviau rankas, aš išinu į koridorių ir pamatau Seimo pirmininkę Viktoriją Šmilytę ir jis tokia, o, labas Olegai, labai tave gerbiu, ačiū už tai, ką darai. Visko, Viktorija, jis ne viską žino. Jis net nežinojo, kaip toli gali nuėti šitą šachmatų partiją. Ir kad tą vakarą žaidžiau baltais. Toks šachmatininkų bairis. Bairis ant užaugimo Lietuvai. Jis dar iki jo saugs. Jis pasibėt, nėra nei vieno, blėt, išmintingo žmogaus, kuris naudotų liaudės patarlės. Visą kažkiek atsilikėliai būna, kur medis ne vanduo, blėt. Jo tėvai, taip. Šo ne žvirb. Pasakyt kokią nors liaudės patarlę ir mes suprasim, kad čia keista. Žodis nežvirblis. Nu, blėt. Taip, bet yragi tos žodis kaip žvirblis. Reiškia, žvirblis yra ir žodis, kaip ir. Ką, blėt, liaudis, pizda tau. Dar. Nekalbėk kartu yra tokia. Achujena patarlių, žinokit. Dar, dar. Nu. Lenkt medį, kol jam. Anachui lenkt medį iš vis. Ateini prie barako, blė, toks, kodėl medžiai tokie sulenkti? Jaunimas gyvena? Kol jaunim, blė, lenki ir lenki. Kur tu matėjai, kad senis lenktų medį ir jam nesigautų? Anksčiau reikėjo, dėdė. Dar? Ką pasėsi, tą ir pjausi. Teisingai, teisingai. Ką pasėsi, tą ir pjausi, taip. A kur išmintis? Tai tiesiog faktas yra toks biologinis. Atsistosi į vandenį, bus išlapęs. A būna, kad žmogus pasėja ne tą, ką pjauna. Kaip lietuviai, kam 3-aisiais metais. Pasėja doną, pjauna žydus. Linkėjimą Adamkui. Taip, taip, taip. Dar? Rytas už vakarą protingesnis. Nebūna taip. Nebūna, kad Žemaitaitis vakare atsilikęs dalbojobas, ryte atsikelia čekolis. Nihuja. Jis ryte dalbojobas, vakare dalbojobas, per pietus dalbojobas. Dar? 9 kartus pamatuok, 10 pjauk. Irgi klausimas. Tave puola meška.
toks, meška, aš viską suprantu, tu nori mane nužudyti, bet atsistok, aš turiu tave pamatuoti 9 kartus. Sakykit dar. Neperšokęs grovą, nesakyk ok. A kur tu nors matei žmogų, kuris eitų miške, pamatytų griovę, atsistotų prieš ją ir toks, o, blėt, pagaliau kūno kultūros reikia. A ta jūsų patarlė lietuviška, žalia žalia, bet ne žalia, su odega, bet ne pelė, agurkas. Kame moralė? Žalia žalia, bet ne žalia, su odega, bet ne pelė, agurkas. Ką, dar kartą, žalia žalia, bet ne žalia, su odega, bet ne pelė, agurkas, ką reiškia čia? Kas? Žalia agurkas, Viktoras, Klaipėda. Kad žalia žalia, bet ne žalia, su odega, bet ne pelė, agurkas. Kame moralas šitos patarlės? Čia mislė. Mislė atspėk. Žalia žalia, bet ne žalia, su odega, bet ne pelė, agurkas. Kas? Neperšokios griovės, blėt, nesakyk op. Nu ir dar kokia nors patarlė. Bibis nešlanga, rytas nekomanda. Bišas labai norėjo šito pasakyti. Bibis nešlanga, nu jo. A kodėl rytas nekomanda? Čiagi komanda vis tiek. Dar. Blė, čia net ne patarlė yra, čia... Čia tiesiog... Bibis, ne, nu... Surimavai, blėts. Blėts apgaut norė, ne? Ot koks gudrus lapė. Kaip lapė? A mes nežinom šiaip lapė. Gal jinai, blėt, durna yra. Gal jinai nichuja negudri. Gal jos taip kiškiai pisoja miške ir tokia dūra, blėt. Ne, ne, ne. Nu nedaryk taip, Kristijonai. Ne, mano stand-up'e jau Kristijonas pisa lapė. Wow. Kaip mes greit perėjom, kad pedofilija nėra taip blogai. Nu, nu. Nevaryk dievų į medį. Nevaryk dievų į medį. A kam dievų į medį būtų? Nevaryk dievų į medį. Toks, okei. Okay. A bandėj, kad nors... Bet nevaryk. Gerai. Taip. Nu? Neminėk dievo vardą be reikalo. Girdėjai, nachui? Nevaryk dievo į medį. Va, tau kita patarlė. Viso. Šachas ir matas. Ir paskutinė. Atsiprašau, aš labai atsiprašau, jūs galit pakartot? Neliesk šūdo, pats mirdėsi. O galima paklaus, kur jūs užaugos? Kokiam kontekste... Kokiam kontekste jums buvo pasakyta šitą patarlę? Mama, mam, žiūrėk! Dukra, neliesk šūdą. Bet jis mirdėsi. Gerai, ačiū labai, Vilniau. Ačiū labai už šou, dar kartą paplojam savo. La, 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 la. Remkit Ukrainą, neremkit Rusijos. Jeigu planavot remt Rusiją, to nedarykit. Pusės salė tokia, o ne, blėt. Gerai, iki.